Nu ką, sveiki. Tai ką, lietuosim saugiklį prie atvestą nuo originalios vietos į kitą prikurkę, nes originali jau nebeveikia nuo pirkimą kaip pirkus. Tai ką reikia kitą atsivedžiau kitoje vietoje, tai saugiklį, nes buvo perdegus ta prikurkės pliusas, tai prie pliusą saugiklis. Pliusas standartiškai raudonas arba baltas būna, o minusas tai juodas. Būna, kad laidų susirašiavom, viską pasiruošę iš anksto biškį. Kaip matas, iš dviejų galų ir kimbriks, lituoklis pakurtas, biškis pačiam nesiseka tas litavimas labai sunkiai. Tai ką, reikia prisilietuoti kaip moka. Gal kažkam da pravers, kas veisis nepapildoma kitą nuo originalios vietos. Vietos galim aičiau lituotis, jau pasiruošę viską. Gal aš kaip iš dviejų galų ir kontaktus geresnis. Biškai fokusas dings. Lydmaistolis baigęs. Biškai sudeginam. Gavas kaip gavas, dabar kimberkus užmausim ir taip ir užtrauksim pašildę žiebtuvėlį. Na ką, izoliavom su kimberka, kitoj pusėje lipnė. Taip gavas, kad neįvažiavo, kur galėsim instaliuoti mašiną. Ir все, pipkė veiks. Saugiklis 10 amperų. Nu ką, persivedėm laidus. Dabar 3 fiškės. Ne 3, čia fiškutė su 3 kontaktais. Yra, matos laidai. Per vidurį pliusas. O čia, kur taip gaunas rudas minusas, raudonas su juodu pliusas, o čia nuo šviesų mėlyn su baltu. Kaip žiūrint, testerį pasijungęs, tai 12 voltų yra. Per vidurį pliusas, kur raudonas probs yra. Čia ir jungiam, pasidarėm kaip visą laiką raudonas pliusas, o juodas minusas. O šitas, kur broba nėra, tai nuo šviesų jungias, kad originalią pipkę apsišviestų. Taip susijunginėti. Čia per vidurį, kur magelis pervedžiau su saugikliu, pažiūrėti, ar tikrai laidai niekur nepasižeisti, kad netrumpintų pliusas. Kai sutrumpina, ne kažką gali užsidėkti ar kas nutikti, jei nėra saugikliai, jei nesudėjai saugiklį. Arba užsidėkti, blogiausia atveju. Turėt būtinai gesintuvą. Nu ką, susidėjom šitą, kur va šito prikurkę vadinam. Per vidurį
pliusas toj vietoj. Viduris, o šone minusas. Yra laidas patikrinam su testeriu, kad pliusas tikrai ateina. Čia, kaip sakau, vidurio pliusas. Yra gaunas va šitas vidurys pliusas. Susijunginiai, viską, būtinai turi būti vakuumas išjungtas. O čia, kai be saugyklė buvo ant to laido papildoma tik originaliai vietoj, pliusas nudegė. Kai kūrent mašiną, amperų daug ir buvo šildytuvas įjungtas, kur langam prapult. Geriau taip nedaryti, išjungti, kad nesuėst, neuždegti mašinos arba kištuką telefoną nesudeginti, nes kai kuriant daug starteris amperažą įima. Tai vat susijungiam, tai susitvarkam ir galėsim patikrinti. Turim voltmetrą, tikrai veikianti nuo prikurkės. Nu ką, susidėjom gražiai ir šitą susidėjom, kur originali prikurkė yra, kuri neveikianti perdegus. Taip sakant, galima patikrinti. Turim voltmetrą. Veikia viskas. Na, 12,5. Akumuliatorius, tai galim krauti, tik tai būtinai į telefoną kraunat, planšetę ar kokius kitus dalykus, ar paimti visą laiką prieš kūrint ištraukti. Reikia iš to prikorytelę. Blemba, fokusas neveikia. Kaip sakoma. Ne va. Tai yra 12,5, kaip dabar, kuriant pakils iki 14,7 viską. Grinai nuo originalios vietos.